Projekto partneris ProFlame Expert keraminiai griliai. Įžiebkime ugnį drauge. Mes keliamės į sporto namus, aš šitam reikalui panašu laiko jau nebeturiu, todėl patikiu jį profesionalams. O su kolegomis labai trumpai noriu pakalbėti apie tai, kokio krepšininko ne iš Lietuvos rinktinės pasirodymo galima būtų labiausiai laukti šiame čempionate. Kas galėtų sužibėti iš kitų rinktinių? Ryti. Tai visų pirma, aš noriu pasidžiaugti po ilgokos pertraukos kartu vėl žais abu broliai Gasoliai. Man tikrai ir Markas, ir Paul labai imponuoja. Bet šiaip šitas čempionatas, aš manau, bus jaunųjų kylančių Europos žvaigždžių čempionatas ir čia visomis spalvomis turėtų sužibėti tiek Luka Dončičius, tiek Darijo Šaričius, Kristapas Porzingis. Jis pagaliau žais Latvijos rinktinėje, tai mano mintis būtų tokios. Labai daug įvardinai krepšininkų, jeigu reikėtų vieną pasirinkti. Mano širdis vis tiek labiau krypsta prie veteranų, patyrusių krepšininkų, tai aš labiausiai laukiu Marko Gasolio sugrįžimo į Ispanijos rinktinę. Linai, tinka kažkas tavo iš ryčio išvardintų? Jo, tinka, aš labai laukiu jaunimo visą, būtent ir slovenas, ir kroatas, ir graikas, jiem tai vieni jau yra beveik super žvaigždės NBA, iki kitas kylantis, tai bus labai įdomu, kaip jie kaip debiutuos rinktiniai ir kaip ar Gijanis padarė pažangą būtent europiniam krepšiniui nuo 2015, ar jam taip išeis būti tiek pat dominuojančiam kaip NBA, tai manau šitas čempionatas bus labai įdomu. O kaip pats prognozuotum, kaip Janis Europos krepšinį ar gali pradėti žiūrėtis? Gali, aišku, bet manau žymiai sunkiau nei NBA, nes Europos krepšinį yra, kai neturi metimo, tos vietos nėra tiek daug, kiek NBA, tai sakau, tas bus labai įdomu, ar ta... Pavyks jį uždengti, ar jis bus toks pats dominuojantis kaip ir NBA? Kągi mes kaip ir jūs laukiame čempionato, netrukus kelsimės į trečiąjį rungtynių kėlinį, bet prieš tai keliaujame į MC siužetą. Esame Lietuvos krepšinio sostinėje Kaune ir dabar mes kauniečių paklausinėsime, ką jie mano apie krepšinio komentatorių darbą per kol kas sužaistas Lietuvos vyrų krepšinio rinktinės rungtynes. Manau, kad gerai, man patinka. Nu nieko, ką vertinu teigiamai. Man patinka. Nu kaip sakyti, kaip kam patinka, kaip kam nepatinka, negali. Man tai, pavyzdžiui, patinka, kitom nuomonėm negaliu pasakyti, kam nors toks. Okay. Šiemet tikrai pasitaisė ir kuo toliau, to geriau. Na šiaip labai puikiai ir rinktinė labai puikiai žaidžia. Ta prasme, matosi, kad iki čempionato susikomplektuos normaliai.